pirmadienį naujienų laidoje Infostudija matysite, Šiaulius nusiaubė katastrofinė liūtis. Tarptautinis folkloro festivalis Baisogaloje. Kada Šiauliuose vėl bus įkurtas sporto muziejus? Visoje Lietuvoje pastaroji para savo oro sąlygomis privertė visus sunerimti, o nesiliaujantį ir įsismarkavusi audra atnešė daugybę nuostolių. Saulės miestą nuskalavo katastrofinė liūtis. Ugnigesiai per praėjusią parą iki 9 ryto turėjo 145 išvažiavimus. Pagrindiniai darbai atliekami virtusių medžių, pašalinamas nuo kelio. Žmonės daugiausia skundėsi nukritusiais laidais bekibirkščiuojančius, reiškias, kurie buvo. Tokia skaudžiausia, be žmogaus gyvybių praradimo, be abejo, pastatų apgadinimo, tai yra Janonio gimnazija. Virtė yra 3 medžiai ir jie atsirėmė yra į sieną. Tai va, kiekvieną minutę visą laiką šitas skaičius gelbimo darbų atlikimui ugnigesiam visą laiką didėja. Tai kiek bus per ateinančią parą, matysime ryte. Tai iš tikrųjų iš panakties didžiausių problemų pridarė ir daugiausia darbo tarnybos turi dėl nulūžusių, išvirtusių medžių. Ir mieste jų yra labai daug, tikrai nesuskaičiuojam. Įmonė pradėjo darbus anksti ryte ir darbuosis ir tikrai šalinimo darbai užtruks ne vieną dieną, tai nereikia tikėtis, kad šiandien jau viskas bus sutvarkyta ir švaru. Pirmiausia, pradeda nuo ten, kur priešgaisrinė tarnyba pašalino, atlaisvino, tarkim, judėjimą. Mieste šią situaciją ir jos padarinius likviduoti susitelkė įvairios tarnybos, darbai pradėti dar praėjusi vidurnaktį, tęsiami iki šiol. Buvo pasitelktos visas techninis arsenalas ir darbuotojai. Jeigu prastai pas mus per parą būdė ir susitvarko su eiliniam problemam apie 4 darbuotojus, tai dirbo visą naktį 21, dirbo 5 transporto priemonės, kurios aprūpintos siurbimo galimybėmis. Brigados važinėjo ir atkišinėjo groteles, čia pagrindinis darbas. Kaip taisyklė pravalius groteles, tai pakankamai per nelabai ilgą laiką tas vanduo subėgdavo, bet tas, kaip sakyti, tas procesas šią parą vyksta va taip, nuolat važiuoja į kitą vietą, vėl tenka grįžti, nes po kažkurio laiko vėl užsikemša ir ta problema kartojasi. Turim ir kitą problemą, kai tas pats lietaus vanduo patenka įvairiais būdais į buitinių nuotekų tinklus, kas sukelia vėlgi apkrovas mūsų buitinių nuotekų siurblinėse. Jeigu skaičiais, tai jeigu vidutiniškai per parą susidaro apie 19 tūkstančių kubinių metrų nuotekų Šiaulių mieste, tai praeitą parą išpumpavom apie 50 tūkstančių, tai daugiau negu 2 kartus daugiau. Atkreipiamas dėmesys, kad nukentėjusieji dėl liūties padarinių ir patyrę nuostolius gali kreiptis ir į Šiaulių miesto savivaldybę, ir į uždarąją akcinę bendrovę Šiaulių vandenys su prašymu atlyginti žalą. Kiekvienas atvejis bus vertinamas individualiai. Žmonės gali kreiptis dėl žalos padarytos turtui į savivaldybę, pateikdami reikalingus dokumentus įrodančius padarytą žalą, fotonuotraukas pateikdami, užpildydami prašymą. Vėliau tokie prašymai bus nagrinėjami sudarytos komisijos ir vertinamos. Ne, faktiškai patirtos išlaidos. Visos žalos yra administruojamos, tik tai vat, atkreipiamas dėmesys iš mūsų ir su gyventojais kalbant, kad tais atvejais, kada pačių gyventojų sistema yra įrengta netvarkingai arba ne pagal reikalavimus, na, tarkim, nėra atbulinių voštuvų nuotekų sistemoje, kada sukyla gatvėj lygis ir, na, jeigu nėra uždario, tai automatiškai, na, atsiranda vat, ir mano minėtos minėti nusiskundimai, kad užsitvindė rūsys,
ar ten per tualeto, ar per dušo trapą pasirodė tam tikros nuodėgos. Daug atvejų yra pripažįstama ir gyventojai tikrai gali kreiptis ir kiekvienas atvejis bus vertinamas individualiai ir sprendžiama. Taip pat gyventojai raginami problemas registruoti platformoje Sumanus miestas bei visas problemas, kurias sukėlė katastrofinis meteorologinis reiškinys, registruoti galima svetainėje 1863.siauliai.lt arba skambinti trumpuoju telefono numeriu 1863. Liepos 27 dieną Baisogaloje vyko kultūros centro organizuojamas tarptautinis folkloro festivalis Nemirštanti tautos gaida. Festivalio veiklose dalyvavo Lietuvos ir Latvijos folkloro kolektyvai, tautodalininkai, prekybininkai ir amatininkai. Labai džiaugiuosi, kad šiandien mums yra ypatinga tokia proga ir galimybė organizuoti jau 23-ąjį folkloro festivalį Nemirštanti tautos gaida, kuris yra iš tiesų jau gili tradicija Baisogalos kultūros centro. Ir šiandien labai džiaugiamės, todėl kad finansavus šitą projektą kultūros tarybai ir prisidėjus Radviliškio rajono savivaldybei, mes turime daugiau galimybių pakviesti daugiau kolektyvų, pakviesti kolektyvus ne tik iš Lietuvos, bet ir iš užsienio šalių. Šiais metais labai džiaugiamės ir didžiuojamės, kad turime ne tik tai iš visos Lietuvos regionų įvairiausių kolektyvų, tai yra ir Panevėžio, ir Biržų, Birštono kolektyvas, Baisogalos kultūros centro kolektyvas, turim iš Vilniaus, iš Nemenčinės kolektyvą, Lietuvos Lenkų kolektyvas atvykęs yra. Na ir aišku, savaime šiais metais jau praturtėjom Latvijos kolektyvais, tai yra šiais metais jau mes turime 3 kolektyvus atvykusius iš Latvijos. Projektu siekta atskleisti Lietuvos regionų folkloro tradicijas, vietos kultūros intensitetą, savo šalies temperamentą, tautos tradicijas ir jų puoselėjimą. Labai džiaugiuosi tuo, kad mes šiandien turime pasikvietę daug tautodailininkų, amatų meistrų, mūsų aplinkinių miestelių, kaimelių, amatų meistrų, kurie iš tiesų pristato savo rankomis gamintą produkciją. Toliau turime įvairiausių edukacijų ir šiaip turim žmonės, kurie iš tikrųjų čia atvyksta, todėl kad prijaučia šitam žanrui, kurie mėgsta, kurie domisi ir kurie atiduoda visą save. Ir labai smagu matyti žmonių veiduose šypsenas, kada jie iš tiesų ištransliuoja iš savęs šilumą. Folkloras tai meninė liaudės kūryba, apimanti liaudės žodžio meną, muziką, choreografiją, teatrą, kartais priskiriama liaudės architektūrai bei dailiai. Kaip pats operos solistas ir šio festivalio vedėjas sako, folkloras dar gyvos ir gyvos. Man tenka su folkloristais labai dažnai būti. Ir ką aš pastebiu, kad jau įvyko tam tikras renesansas folklore. Jeigu dar kokie 5 metai prieš buvo, žiūri į folkloro kolektyvus ir matai jau pagyvenusius žmonės, tai tu dabar matai, kad jaunystė atranda folkloro kolektyvus, kad merginos jaunos atranda grožį apsirengti tautinį kostiumą, susipinti kasas, kitos užsisako iš užsienio kokio nors papildomų kasų, dar plaukų prisiaugina, jos atranda tą žavesį. Žinoma, tas žavės merginas tuose kolektyvuose atranda žavus vaikinai. Tie pradeda to jau dainuoti, šokti tuose kolektyvuose. Ir yra ne vienas kolektyvas, kuris paskui jau tampa kaip šeima. Kodėl? Nes tie vaikinai atradė tas jaunas mergaites, žiūrėk, sukuria šeimą, paskui tie vaikai vėl sudaro jau jaunųjų grupę tam pačiam kolektyve. Tai ta graži tokia kaita kartu dabar atsiradusi mane žavi. Ir tai, aišku, yra toksai įrodymas, kad folkloras neturėtų nunykti greitų laikų. Tarptautinis folkloro festivalis Nemirštanti tautos gaida vyksta jau 23-ąjį kartą. Nenuostabu, jog susidomėjimo sulaukė ir iš kaimyninės Latvijos, kurie ypatingai džiaugiasi bendradarbiavimo virtusi draugystė. Mes jau trečius metus atvažiuojame į Baisogalą. Visada labai laukiame šio susitikimo ir jau turime čia draugų. Gerai, kad galime pažinti lietuvišką folklorą, lietuviškas dainas ir šokius. O lietuviai turi galimybę susipažinti su mūsų krašto šokiais ir dainomis. Mes žavimės jūsų žmonių gerumu ir visada jaučiamės čia laukiami. Susirinkę žiūrovai taip pat džiaugiasi miesto gyvybingumu ir šiuo įspūdingu festivaliu. Super, labai džiaugiamės. Labai, tiesiog labai gražus festivaliai. Tiesiog kas trečią dieną į spektakliai, į festivaliai ir koncertai. Vienu žodžiu, aš nežinau, čia stebuklingas miestas. Folkloras reiškia kiekvienam žmogui asmeniškai, kadangi mes esam lietuviai, mes folklorą kažkaip, žinot kaip.
Mūsų liaudės dainas yra mūsų liaudės dainas. Žinoma, nu smagu žmonėm, bet prašau išeiti kažkur, tai nu labai smagu, ar ne taip? Labai, čia yra dviguba šventė. Tai vienas dalykas, kad pamatai atlikėjus įvairių žanrų ir antras dalykas, kad va, tiesiog praleidė laiką gerai, tiesiog su gera nuotaika. Labai smagu, tikrai, kuo daugiau tokių švenčių. Tuo, man atrodo, visiems taisau galėčiant geriau. Atvažiavam, žiūrėjau, pirmą kartą, nors kiekvienais metais čia vyksta, būna labai įdomu, turim laiką. Ir žiūrėjau, labai smagu, gražu, papuošta ir visus kvieščiau pasižiūrėti, labai smagu čia. Šio renginio organizatoriai Baisogalos kultūros centras yra Radviliškio rajono savivaldybė. Projektą finansuoja Lietuvos kultūros taryba ir Radviliškio rajono savivaldybė. Naujienų agentūros Elta duomenimis finansiniai nusikaltėliai rado naują apgaulės būdą, apsimetę kredito įstaigų darbuotojais, skambučio metu informuoja apie neva gyventojo vardu sukčių bandoma paimti vartojimo paskolą ir pasiūlo būdą kartu tariamus sukčius pagauti. Skelbiama, kad patikėjus nusikaltelių siūloma sukčių pagavimo taktika gyventojai iš tiesų patys pasima paskolą savo vardu. Pasiskolinus nusikaltėlį informuoja auką, kad tariami sukčiai buvo pagauti, tačiau gauti pinigai priklauso ne gyventojui, o paskolą suteikusiai kredito įstaigai, todėl pinigus reikia gražinti, pervesti į sukčių sąskaitą arba išgrynintus atiduoti neva kredito įstaigos atsiustam kurjeriui. Citadelė banko Baltijos šalių lėšų valdymo ir prekybos finansavimo tarnybos vadovas primena, kad svarbu į tokias situacijas reaguoti ramiai, pasitikrinti informaciją kitais kanalais, pavyzdžiui, susisiekti su sukčių minima kredito įstaiga ir paklausti, ar informacija yra teisinga. Jis pažymi, kad banko darbuotojai niekada neskubina gyventojų kuo greičiau priimti sprendimo, niekada neprašys pervesti pinigų ar atiduoti grinųjų. Taip pat niekuomet neprašys pateikti prisijungimo prie interneto banko ar mokėjimų kortelės duomenų, patvirtinti veiksmų mobiliuoju parašu ar kitomis identifikavimo priemonėmis, ar atsisiųsti įvairių mobiliųjų programėlių. Tapus finansinių sukčių auka arba įtariant, kad jūs bando apgauti, nedelsiant būtina kreiptis į policiją ir savo banką. Šiauliečiai pasigenda Šiauliuose daugiau kaip dešimtmetį Šiaulių arenoje gyvavusios sporto muziejus. Čia buvo galima pamatyti įvairių eksponatų, nuotraukų, medalių, taurių, įvairaus inventoriaus ir kita. Buvo rengiamos teminės parodos. Atėjo ta diena, kai muziejaus duris užsivėrė. Ir man toks susidaro įspūdis, kad iš vienos pusės mes rūpinamės miesto sporto istoriją palikimu ir išleidžiam knygas apie tai, o iš kitos pusės tą palikimą ir naikiname. Nes, pavyzdžiui, neseniai atsidarė Marijampolėje sporto muziejus, Klaipėdoje veikia muziejus susijęs su sportu, sportininkų namai, Lietuvos sporto muziejus Kaune. Mes turėjome muziejų ir jo neliko. Tai šiuo atveju klausimas yra paprastas. Ar mes sugrįšim į tą muziejaus egzistavimo laikotarpį? Kodėl sporto muziejų prireikė uždaryti, ar nėra planų vėl įrengti, teiraujamės Šiaulių sporto skyriaus vedėjo. Ne per seniausiai buvo toks Šiauliuose, jeigu pavadinti muziejų, gal ko gero per skambu, kadangi muziejams yra taikomi labai stiprus reikalavimai dėl eksponatų laikymo, temperatūros, patalpų reikalavimai, be abejonės specialistų reikalavimai. Tai Šiauliuose iki COVID-o dar veikė toks, nu, pavadinkime, tokia vieta pasikeitų situacija, išėjus entuziastui, kuris buvo dirbami, tokia Sigutė labai šaunė darbuotoja, kuri labai mėgo šitą veiklą vystyti. Tiesiog mes tuo metu neradome tokio entuziasto, specialisto, kuris tikrai domėtųsi, tikrai specializuotai kauptų informaciją. Jis kurį laiką, kad dar ta vieta gyvavo, bet buvo labai maža paklausa, tiesiog mažai labai lankytojų. Ir pakankamai brangi arenos nuomos kaina buvo būtent patalpų, tai ta vieta buvo tiesiog uždaryta, atsisakyta tokios vietos. Savivaldybės sporto skyriaus vedėjas neatmeta galimybę sporto muziejų rengti kitokiu būdu, galbūt labiau patrauklių jaunimui. Juolab, kad eksponatai visi yra išlikę. Eksponatai neprapuolė yra, bet mes šiai dienai tikrai ieškome kitokio būdo, galbūt įdomesnio jaunimui būdo. Vienas iš variantų, tai virtualus galėtų būti muziejus Šiauliuose, kitokio pobūdžio, bet kur būtų galima susipažinti su tam tikra Šiaulių istorija.
ką mes galim pamatyti per pavyzdžius, tai yra Lietuvos sporto muziejus, kuris yra Kaune, tai yra valstybinė įstaiga, kur yra dirba apie daugiau negu 10 darbuotojų, valstybinis išlaikymas yra pilnas, tai yra vienas dalykas, yra įvairių kitokių variantų ir būtų galbūt Joniškį ir galbūt Klaipėdai. Tikrai mes, ko gerą, linkę Šiauliuose ieškoti vat, tokio įdomesnio, interaktyvaus muziejaus variantų. Viliamasi, galbūt po šio reportažo atsiras entuziastas, norintis atgaivinti ar steigti sporto muziejaus filialą Šiauliuose. Manau, kad mes tikrai rastame galimybės tam entuziastui vystyti tą veiklą, kur tikrai, ne pats pagrindinis klausimas, pinigų klausimas. Čia yra entuziazmo klausimas, specialisto klausimas, be abejonės ir patalpų klausimas. Bet kadangi mes pastebėjom, kad tas tiesiog vizualus pasižiūrėjimas, kokio ten kamulio senoviško arba valties, jis yra šiai dienai, laikmetis diktuoja kitaip, nes tokie, sakykime, jaunam žmogui arba lankytojim nebelabai įdomu. Yra tokie kitokie variantai, kur per interaktyvius akinius galima pasijungti tam tikrus istorinius tarpsnius, bet čia reikia tikrai padirbėti to klausimą ir finansų be abejo nesukaupti. Istorijos kaupimas labai yra toks, reikalaujantis specialisto, istorinio išmanimo, žinojimo. Ir tikrai mes tą vietą Šiauliuose laikome, kad reikia dar jau užpildyti. Na, kol šis sporto muziejaus terpė užsipildys, sporto istorijos entuziastai ją pildo išleisdami knygas apie Šiaulių sporto istoriją. Štai neseniai vyko Jono Nekrašiaus knygos Fizinis lavinimas ir sportas Šiauliuose iki 20-ojo amžiaus vidurio, skirtos olimpinio judėjimo Lietuvoje šimtmečio jubiliejui pristatymas. Vasara yra paukščių perėjimo metas. Dažnai jie nusprendžia įsikurti ir susisukti lizdus žmonių balkonuose ar pastogėse, o gyventojai sąmoningai arba nepagalvodami apie žalą ir nežinodami pasekmių juos sunaikina. Lizdų niokojimas gali turėti neigiamų padarinių ekosistemai ir patiems gyventojams. Visgi paukščių ar jų lizdų niokojimas yra aplinkosauginis pažeidimas, už kurį galima gauti nuobaudas. Visos laukinių paukščių rūšys Lietuvoje yra saugomos, jos saugomos yra pagal saugomų gyvūnų, augalų ir grybų rūšių įstatymą. Ir kaip žinia, vasarą būna paukščių perėjimo metas, tai lizdus perkelti iš vienos vietos į kitą yra leidžiama nuo Liepos 1 dienos iki kovo 14 dienos. Lizdus perkelti iš vienos vietos į kitą galima tik kreipusis į aplinkos apsaugos agentūrą ir gavus leidimą. Prašymą lizdų perkelimui galima pateikti iš anksčiau, bet juos perkelti bus galima tik leistinu laikotarpiu. Norint išvengti paukščių įsikūrimo namų teritorijoje ir jų paliekamos taršos, paruošiamuosius darbus rekomenduojama atlikti iš anksto. Galima, paukščių įsikūrimo vietoje, kur paukščiai krauna, lipdo tuos lizdus, tai pritvirtint plastiko tokias slidžias lenteles ir prie jų, tas purvas, iš kurių paukščiai krauna lizdus, nelips ir paukščiai tada pasirinks kitą vietą. Taip pat galima, nutiest pastogiai ar ten palangiai virvelės, kurios trukdytų paukščiam priskrist, prie tos vietos, kur nori jie krautis lizdus, ir jie vėlgi tada pasirinks kitą vietą. Galima išbandyti tokias priemonės, kad, pakabint plėšraus paukščio ten, kaip siluetą, arba pritvirtint kažkokius blizgančius daiktus. Neteisėtas saugomų rūšių laukinių gyvūnų gaudymas, žalojimas, naikinimas arba neteisėtas šių gyvūnų lizdų, olų ar kitų būstų naikinimas užtraukia administracinę atsakomybę. Paraginčiau žmonės susitaikinti ir gyventi draugiškai su paukščiais ir leisti jiem išvesti jauniklius, sudėti kiaušinius. Jeigu neteisė, tai šardomi lizdai, tai irgi yra žala, taip pat jeigu sunaikinami kiaušiniai arba jaunikliai, irgi skaičiuojama žala. Aplinkos apsaugos departamento atstovas teigia, kad skundų sulaukia, o ypatingai skaudu, kai lizdai būna sunaikinami kartu su ten esančiais ką tik išperėtais jaunikliais, padarant netitaisomą žalą gamtai.
Todėl atkreipkime dėmesį į galiojančius teisės aktus, saugokime gamtą ir bent kartais leiskime savo pasidžiaugti, o ne skūstis. Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato komunikacijos poskyrio specialistai informuoja, kad budrios radviliškietės padedami pareigūnai sulaikė svetimuose automobiliuose šeimininkausi vyrą. Liepos 15 dieną sulaukęs teismo baudžiamuoju įsakymu paskirtos bausmės už 9 butelių brendžio vagystę iš parduotuvės, 28 metų Radviliškio gyventojas po 3 dienų pareigūnams vėl įkliuvo dėl pasikėsinimo įvykdyti naujas vagystės. Radviliškio rajono policijos komisariato pareigūnai Liepos 18-osios naktį apie 4 valandą buvo iškviesti į Kudirkos gatvę, nes vieno daugiabučio namo gyventoja per savo buto langą pastebėjo, kad laukė vyras, šviesdamas žibintuvėliu, klibina čia stovinčių mašinų dureles ir į vidų vieną jų įlipa. Atvykę reagavimo skyriaus pareigūnai, Volkswagen Golf automobilyje rado sėdinti vyrą, kurio paprašė lipti lauk. Vyrui teko ropštis pro bagažinę, pro kurią jis ir pateko į vidų. Jis elgėsi visiškai neadekvačiai, nesiorientavo aplinkoje, o paklausas, ką veikia svetimame automobilyje, teigė pats nesuprantas, kur yra ir ką čia veikia. Atėjusi automobilio savininkė ant žemės prie transporto priemonės, pamatė išmėtytus automobilyje buvusius savo daiktus. Į kiemą išėjęs dar vienas namo gyventojas pastebėjo, kad jo Audi išdaužtas kairės pusės galinis automobilio langas. Automobilyje buvusius daiktus jis irgi rado ant žemės šalia automobilio. Radviliškio ligoninės priėmimo skyriuje atliktas narkotinių medžiagų testas patvirtino įtarimą dėl sulaikytojo apsvaigimo narkotinėmis medžiagomis. Šiuo metu sulaikytojo pavardė figuruoja dar keletame iki teisminių tyrimų, kuriuos atlieka Kauno policijos pareigūnai. Po vėjuotų ir kritulių kupinų dienų antradienį orai keisis. Naktis iš pirmadienio į antradienį dar išliks gausiai debesuota, bet kritulių visoje apskrityje nebenumatoma. Nakties temperatūra laikysis tarp 16-17 laipsnių šilumos. Kryptingas šiaurės vakarų vėjas bus stiprus ir jo greitis sieks iki 12-13 metrų per sekundę. Antradienio ryto debesis pamažu ims sklaidytis visoje apskrityje numatomi pragiedruliai, antroje dienos pusėje danguje pasirodys saulė. Pirmoje dienos pusėje oro temperatūra sieks vos 18 laipsnių šilumos, įdienojus sušils iki 22 laipsnių. Pastovios krypties šiaurės vakarų vėjas išliks gūsingas, jo greitis viruos tarp 10-11 metrų per sekundę.